Čia žinių radijas. Įvykiai ir komentarai. Sveiki, sveiki. Čia Aurimas Perednis, prie pulto Vaidas Markelevičius ir šitą gražų vasaros rytą mes panardysim po politikos aktualijas. Fantastiškas oras, fantastiškas ruduo, na net nesinori būti viduj, bet taip kartais jau tenka. Kągi, ryškiausios aktualijos, rinkimai atrieda, atidunda, kągi mes čia kito rasim įdomesnio, svarbesnio, kaitinančio protus politinius ir taip toliau. Valdžia dalinsis valdžios piragą tie, kas po spalio 13-osios laimės tos rinkimus, apie tai, kas čia turi kokius šansus pakalbėsim, aišku, tarptautiniai reikalai, tik porą sakinių, gal tilps laido ir jie, ir kažkaip įtampa užsivedinėja artimuosiuose rytuose, Izraelis Hezbollah, New York'e generalinė asamblėja, Zelenskis Ukrainos prezidentas veža savo pergalės planą, suprantu, kad ir Brazilai, ir Kinai ten kažką atsiveža, nežinau, kas iš to išeis, pamatysim, bet įspūdis, kad daug kas laukia Amerikos rinkimų ir kuo jie pasibaigs. Aišku, dar Vokietijoje rinkimai, panašu, kad Brandenburge socdemai sugebėjo išlaikyti, ten jau labai daug metų, suprantu, jie laimi žemės kontrolę politinę ir, aišku, įdomiausia bus ne žemės, bet Bundestago kitą metą rinkimai Vokietijai. Bet apie viską iš pradžių ir Eltos vyriausiasis redaktorius Vytautas Bruveris. Sveiki, gerbiamas redaktoriu. Labą rytą. Ir Mindaugas Jurkynas, profesorius Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslų katedros vedėjas. Sveiki. Labą rytą. Ir mes čia, aišku, apie rinkimus jau ir prieš laidą daug kalbėjomės, nuklijuoti jūsų Vytautai kaime visi rinkiminiai stendai jau paruošti didžiausiam metų politiniam įvykiui, ar dar ne? Na, yra vienas kitas, bet taip nemarguoja šalikelės ir sienos, kaip ir visoje Lietuvoje, manau, tai ta. Aš turiu tokį profesinį pomėgį pasivaikščiot po miestelius ir tos plakatus apžiūrėti. Ten man ryškiausias Vytautai įspūdis, kaip žmonės, kurie ten yra jau 60 perkopę, randa nuotraukas iš abiturientų išleistuvų ir parodo, kokie jie gražūs jauni ir puikus tose nuotraukose. Ne, tai yra ten tie politikai, kurie valdo tą rajoną, kuriame yra mano kaimas, tai jie ten dominuoja visiškai tuose plakatuose rajono centre. Bet šiaip tai, kad vyksta rinkimų kampanija, taip labai vizualiai, tai nepamatysi, aš sakau, kaip ir visoje Lietuvoje. Tai jinaipgi pas mus, mum bandant vaizduoti tyresnius ir nekaltesnius už Romos popiežių, mes taip nususinome savo rinkimų kampanijas absurdiškais įstatymais, absurdiškai griežtais įstatymais, kad ten, nežinau, taigi rinkimų kampanijos tu normalios taip ir nepadarysi, nei pinigų tu gali turėti normaliai, nei tu jų gali normaliai leisti. Na, bet kai duoda daug pinigų, tai tada ledus mėto iš dangaus, tai vėl toks kitas kraštutinumas. Kodėl kraštutinumas? Nežinau. Visai nieko sakot. Kraštutinumas yra, kai yra juodosios buhalterijos ir korupcija, ir juodas rinkimų finansavimas, ir juodų kompromatų, sakysim, karas. Čia yra kraštutinumas. O rinkimų kampanija, kuo jinai yra, netgi, sakyčiau, nežinau, festivališkesnė, ar galbūt netgi balaganiškesnė, gerąją to žodžio prasme, mano nuomonė tuo geriau. Pasižiūrėkite į Ameriką ir visi atsakymai jums ten. Oi, pažiūrėkime į Ameriką, aišku, gal šiaip gerą temą užsukot, tik nenoriu per daug išsiplėščia, galima daug diskutuoti, ar geriau taip galima. Kaip Amerikoje spektaklį turė tokį, ar geriau kiek kuklesnį su turiniu didesniu ir gal mažiau tų... Vienas kitam neprieštarauja. Profesoriau, įsiliekite šitą chorą mūsų, kuris čia pradeda gimdyti prieštaras jau iš lieto ryte. Kaip jums atrodo, jaučiasi rinkimai, jie turi jaustis, ar taip nususinė, kaip Vytautas sako, šitą žemę, kad nepamatys iš jos kandidato augančio? Priklauso nuo to, koks yra rinkėjas. Jeigu žmogus yra besidomintis, tai tos kampanijos yra iki kaklo ir iki dantenų, netgi sakyčiau, kadangi bet kas gali, žinot, pasiskaityti
partijų programas, jei domiesi, pasižiūrėti debatus, tai vienam žiniasklaidos kanale, tai kitam, pažiūrėti politinių partijų programų dalių apibendrinimus viename, vėlgi portale, vėl kitame, tai čia tos informacijos yra apstu, aš nesakau, kad ten, žinot, plakatai, šou, ledai, dangaus ar videoklipai, kuriais užbėrė darbo partiją žiniasklaidos eterį ir, aišku, pinigus žiniasklaidai, kas turbūt, žinot, pinigai nekvepia, sako ar ne, kartais yra geras dalykas. Tačiau čia mes einam, žinot, į tokį normatyvinį, kuris atsako klausimą, kaip turėtų būti. O kaip turėtų būti, nėra atsakymų, yra variantai, arba tas, manai, veikia, arba kitas, ir mes imkime spektrų kraštus. Skandinavijoje politinės partijos yra finansuojamos valstybės, ten yra rinkiminės kampanijos, kaip vadina, įtautas gal nuobodžios, gal be didelių šou elementų, bet jos yra. Amerikoje visi duoda pinigus nuo didžiųjų korporacijų iki mažųjų, tai vadinamų, dovanėlių, ir tie šimtai milijonų surenkami, leidžiami ir oponentų kritikavimui ir juodinimui grindžiant faktais, ar kartais net ir baimių burbulus pučiant ir visa kita. Tai aš, pavyzdžiui, neturiu atsakymų, kas yra geriau, ir vieni ir kiti. Matyt, čia atsakymo ir nėra, čia nėra klausimas 2x2=4. Jo, bet, na, Vytautas sako atvirai, kad, na, šou yra geriau, šou yra įdomiau arba linksmiau, arba tu gali, kaip sakoma, pasilinksminti, bet ar mes nenueiname prie politikos susinimo, kai galvojame jie kaip į linksminimą. Man, pavyzdžiui, politika, kaip vienu žodžiu, valdymas arba valstybės visuomenės organizavimas ir reguliavimas, tai netrodo šau. Tai yra rimti labai dalykai. Tai patys rimčiausi dalykai. Kokie bus mokesčiai, kiek leisime krašto apsaugai, kur kursime senelių namus, kokie bus ekologiniai standartai. Aš tai čia, pavyzdžiui, iš to didelio šau nematau. Ir jeigu žmogus, na, mąsto ar klausimas, tai, kaip sudominti žmogų, o čia galbūt yra, arba politinio švietimo klausimas, bet čia yra brandos dalykas. Yra pusėje, mažiau nei pusėje rinkėjų pas mus neina, kad ir kokie šau jie buvo, ar yra, ar bus. Tai čia aš nemanau, kad šau, žinot, ar įdomesnė rinkimų kampanija padarys daugiau žmonių ateinančių prie rinkimų. Jo, bet vienu klausimu aš kiek pajutau, jūs sutarėt, kad, nu, reikia bandyti labiau derinti, kad būtų ir įdomu, ir svarbu, va, tuos du momentus, nes tai yra svarbu, o kartais būna taip, kad svarbu tampa nebeįdomu, tai vėlgi negerai. Bet Vytautai, norit sureaguoti dar? Ai, taip. Trumpai labai, tai ar jūs negirdėjot, ką aš sakiau prieš baigdamas savo, taip sakant, įžanginę oraciją? Nu, lyg ir klausėmės į tai. Neprieštarauja. Ir aš jokių būdų nepasisakiau už politiką į rinkimų kampaniją vien tik kaip šau, aukojant idėjinį ir rimtą į politinį turinį. Ne. Aš taip nesakau, aš sakau, kad vienas kitam neprieštarauja. Mūsų politiniai realybė ir su mūsų visuomenė, kuriai žūtbūt reikia įtraukties bent į tokį plebiscitą demokratinį kaip rinkimai, na, aš manau, kad apskritai čia yra pagrindinis dalykas. Su skandinaviškais dalykais mes nenuvažiuosim toli. Skandinaviškų, taip sakant, kur ten yra dalykai jau sudėlioti, daugmaž viskas aišku, ir žmonės yra, kaip čia buvo pasakyta, pakankamai brandus, ane? Arba bent jau kritinė masė jų yra. Mes esam iš tų šalių, kurių politinėms partijoms visoms, pagrindinėms politinėms partijoms, toms, kurios bent jau bando nešioti klasikinės politikos iškabas, reikia žūtbūt ieškoti naujos komunikacijos, naujo dialogo, naujo bendraminimo su visuomenė, su abiem kojom ant žemės stovint. To va, aš norėčiau. Kito irgi mes turbūt visi, Mindaugai, skaitant jūs ir tuos kritikuojančių spektaklį, irgi norėtų, bet kągi, kažkaip labiau uždarinėsiu klausimus, kad galima būtų. Trumpai, galima dar pasakysiu. Mes turime trumpai. Partijų narystė krenta, rinkiminis aktyvumas svyruoja ir labai neauga. Štai ir rodo žmonių įsitraukimą. Nes aš, pavyzdžiui, visada studentams sakau, jei nori pakeisti pasaulį, tai ne pats pasikeis, bet eik į politiką, nes tik tada galėsi keisti pasaulį. Bet tu einančių nėra. Čia aš irgi baigiu. Seimo rinkimo aktyvumas kažkur sukasi link 50%. Kiek mažiau būna, kartais gal tų rinkimų, jeigu kažkas įdomesnio ir daugiau, bet gerai, dabar tiesiai šviesiai, Vytautai, klausimai patys įdomiausi, dabar bent jau mūsų bendruomenė yra, kas bus valdžia po 3 savaičių, ar, nu, šiek tiek daugiau, po antro turo, realiausia koalicija ir realiausias ministras pirmininkas, Vytauto Bruverio požiūriu.
socdemai, Nemuno aušra, valstiečiai. Premjeras Olekas arba Paluckas. Bet čia be abejo, viskas labai, labai, kaip suprantat, šakėm ant vandens, nes yra daugybė išlygų ir nežinomųjų. Jeigu įdomu, galėsiu juos vėliau pavardinti. Tai va, tuoj mes pavardinsim, tik Mindaugai, jūsų realiausia koalicija, realiausias premjeras. 75 kartą sakau, žinot, apie ateitį burti, Vytautas sako, tas kaip šakim ant vandens rašyti. Bet dėkojame, aišku, mes sociologam, be jų mes iš šiandien nieko negalėtume sakyti, nematydami tų nuotaikų šiai dienai, ne kas bus po mėnesio, žinot, išklausau, kai juodoji gulbė. Tai realiausiai sakant į klausimą, aš manau, kad socialdemokratai vedančioji, antroji galėtų būti arba antra, trečia valstiečiai, ir jeigu perlips per 5% barjerą Sauliaus Skvernelio demokratai ir jeigu jie užkas vardan valdžios savo asmeninius ar politinius pykčius su Ramūnu Karbauskiu, tai manau bus išorės spaudimas, kad Žemaitaitis, jeigu perės 5%, kad nepatektų į koaliciją. Tai čia bus tokia šiek tiek priverstinė koalicija, sanitarinio kordono tam tikra policija. Nu, dabar jau girdim tą stabdymą Žemaitaičio, mes apie jį pašnekėsim truputį vėliau. Bet tada matyčiau, jeigu sakė Blinkevičiūtė, aišku, sunku jai atsitraukti galbūt, bet gal čia tokia taktika, tai dėl to aš jos netmeščiau, kad jis būtų premjerė, jeigu jis patys pasakė, būtų Budbergytė, na, galbūt tas pats Juozas Olekas, tai aš realiausiu šituos tris vardinčiau. O dėl Seimo pirmininko, tai manau, antrosios partijos atstovas būtų, bet kadangi Ramūnas Karbauskis neina tiesiogiai į politiką, tai tada jau net nežinau, kas tai galėtų. Veryga koks galėtų galbūt, nu, nežinau. Vėgėlė. Bet, aišku, Vėgėlė, 141, ne, sąraše? Nežinau. Paskutinis, aš nežinau, tas 141 numerio vis atidavimas, man čia vienas giminaitis klausė, klausyk, sako, kodėl ten taip nori to 141 visi? Pamato visi. Vidurių nemato, bet galą, pavyzdžiui, kas pradžioj, kas ten gale, bet vidurių beveik niekas nežiūri. A, čia toks efektas, kad už tai reitinguoja aukštai tą paskutinį. Vienas iš. Nes dažniausiai paskutinę vietą negauna kažkoks, žinot, angliškai sakant, no name'as, nežinomas. Vis tiek kažkoks atpažįstamas ir vis sako, o, jis arba ji, ir pareitinguokim. Pratęsim po trumpos reklamos, Mindaugas ir Vytautas, grįžime netrukus. Įvykiai ir komentarai. Grįžtam, profesorius Mindaugas Jurkynas, Vytauto didžiojo universitetas Kaune, šio universiteto politologijos katedros vedėjas ir Vytautas Bruveris, seniausios naujienų agentūros Elta vyriausiasis redaktorius. Aha, nu va, matot kaip reklamą. Reklamą darom agentūrai, bet puiku, viskas gerai su Elta ir kitom agentūrom, bet grįžkim prie politikos aktualijų. Aha, klausytojai rašo, nes klausytojai irgi aš užmiršau, atsiprašau pasakyti, ilgose laidose visose galit skambinti rašyti 2431 431 studijos telefonas, žinių radio programėlė įjungta, čia ir apie Olandijos rinkimus ir atsiprašau, Olandijos pateiktą prašymą įstoti iš migracijos ir prieglobščio sistemos klausė ir kitas klausytojas, ar yra partija, kuri nuskambėjo čekučių skandale, tiksliau sukčiavimuose. Kuri neskambėjo, atsiprašau, šituose sukčiavimuose. Ar yra tokia partija, Vytautai, Mindaugai, prisimenat tokią iš tų, kur mažai turi savivaldybininko ar nelaisvę, man atrodo, ten mažiausiai turi bėdų su čekiais. Kaip procentais, kas kiek, bet yra kas daugiau, kas mažiau. Ir klausimas, ko neužkabino, ar visas, žinot, ar tyrimas apėmė visas savivaldybės, ar visus savivaldybių tarybių narius, ar ne. Aš neatsimenu, tai čia esmė tokia, kad na, tos pagrindinės partijos. Tai, aišku, rast galima ten turbūt pavienių kandidatų, kurie tikrai labai sąžiningai elgiasi su čekiais, bet šiaip bendra tendencija yra nekokia. Vytautai, tai vat gal pratesiant tą čekių klausimą Sinkevičiaus Mindaugo, nu, nepakeitė apeliacinis teismas Lietuvos sprendimo pirmo teismo ir čia buvo eliminuotas iš to 141 Mindaugas Sinkevičius sąraše socdemų, kaip nuo žasies vanduo socdemams, ar truputį atsilieps visą tai, kas įvyko su Sinkevičium porai savaičių iki rinkimų likus?
Dabartiniai situacijai kaip partijai, tai nemanau, kad čia kažkas labai smarkiai bus. Visa, kas galėjo įvykti, blogiausio jau įvyko ir jau seniai įvyko. Ir čia tas apeliacinio teismo sprendimas, čia jisai neturėjo jokios... Netapo kažkaip rinkėjų elgseną keičiantis faktorius. Ne, čia net nerinkėjų elgseną, čia svarbiausia buvo Sinkevičius. Ant jo užkrito tie du televizoriai ir jisai nu, tiesiog nepasikėlė. Jisai parodė, kad nėra nei politikos lyderis, nei politikas tikrąja to žodžio prasme, nelaiko smūgio. Ir jį buvo labai lengva, pats save, galima sakyti, politiškai nužudė ir išeliminavo iš premjero rinkimų trasos. Aha, bet ir pats save, jūs sako, tai ne situacija, bet reakcija į tą situaciją jį pražudė. Kaip... Žinoma, žinoma. O ką turi to omeny, Vytautai? Kaip čia reaguoti šitoj situacijoje reikėjo jam? Arba galėjo reaguoti laisviau, stipriau, kiečiau, greičiau, žodžiu, nu, ne tokia reakcija, jis tiesiog išsigando ir pabėgo į krūmus, susirinkęs visus smūgius ir spyrius. Tai tiesiog patvirtino tas kalbas, kurios politikos, kaip čia pasakytose užkulisiuose ir prieš tai sklido, kad jisai yra bailus iš esmės politikas, vengia bet kokio konflikto tikro ar tariamo ir tiek, kad yra pripratęs prie absoliučios komforto zonos. Na, užaugus tėvo paunksmėje nieko keista. Bet čia kas yra? Čia jisaigi sukūrė tie du ten televizoriai buvo, ne? Dabar jau aš reiktų pasižiūrėti, nesvarbu, nesuklaidinčiau, bet ten suma apie 1,5 tūkstančio buvo visą. Pusantro tūkstančio eurų, žodžiu, nu, tai sukūrė tą problemą gi socialdemokratam egzistenciniai ir Blinkevičiūtė. Akivaizdu, kad Blinkevičiūtė gi nenori būti premjerė, greičiausiai neis premjerauti. Net tuo atveju, jeigu paaiškės, kad socdemai gali skirti premjerą, ministrą, pirmininką, aš prognozuoju, kad yra nemaža tikimybė, jeigu paaiškės, kad ponia Vilija turi daug sveikatos problemų. O sveikatos problemų, kiek girdėtinai visokių turi, paaiškės, kad yra netrimamų visokių tokių aplinkybių asmeninių ir jinai neis premjerauti. Tai čia tas planas buvo visada toks socdemų, čia klausimas buvo, ką skirti premjeru, ir Sinkevičius buvo seniai jau paskirtas premjeru, bet šiandien jau užkrito tie televizoriai. Ir tada atsirado Paluckas, tada atsirado Olekas ir atsirado vidinės stumdynės ir rietenos socdemų viduje, kur dalis yra prieš Palucką, dalis prieš Oleką, dalis yra už tai, kad Blinkevičiūtė žūtbūt eitų ir stumė ją į tuos premjerus. Ten vyksta nemaža tokia košė, kas kelia dar didesnę sumaištį toje partijoje, kuri ir taip išgyvena aštriausią lyderystės ir betvarkystės krizę, kiek aš pamenu. Aš kiek supratau ir kiek laidų esu daręs, tas konfliktas tarp tų turbūt dviejų pagrindinių socdemų stovyklų yra daugiau toks kartų netgi galima sakyti. Ar tų personalijų. Jis tai ne politinis, mūsų politikoje jau labai mažai tos tikrosios politikos gi yra likę partinėje. Čia daugiau yra tokio personalinės stumdynės ir personalinė toksika. Mindaugai. Aš šiek tiek norėjau, na, į faktus pažiūrėti, čia žinot, ne tai, kad aš turiu pasakyti tai kažką kitokio, nei Vytautas pasakė, bet jeigu žiūrėsime Mindaugą Sinkevičių ir jeigu žiūrėsime visą tą čekučių skandalą, tai ar jis kovotojas ar ne, tai žiūriu į faktus. Jis pasakė, taip, aš teisiškai esu nekaltas. Jis iškart šoko, kaip sako, paprastai ant ragų. Jis nesusirinko, žinot, savo mėsų ir neįsinešė. Tada jisai davė šitą iš karto apeliacinį skundą ir sakė, atkakliai neigdamas kaltę. Tada, kiek man teko pačiam nagrinėti socialdemokratų partijos lyderių rinkimus ir man teko straipsnių rašyti ir interviu imti iš daugybės žmonių, tai neužmirškim, jisai kovojo dėl lyderystės ir berus pralaimėjo Paluckui. Jis buvo paskirtas laikinuoju kaip kompromisinis kandidatas. Ta prasme, kiek socialdemokratai yra kalbėję, jis moka pakovoti, jis moka ir išklausyti, moka ir suderinti. Tai, kad, na, jisai, na, bailiai pabėgo, tai sakyčiau, ne, ir jeigu teiks kasacinį skundą, tai tuo labiau rodo, kad ta kova, tas, sakykime, ir teisinis aspektas prisideda prie argumento, jog jis, na, nepabėgo. Bet čia sakau, ne tai, kai ginant, bet žiūrint į faktus, aš apie kurį politiką paskaičiau, kuris taip elgėsi. O grįžtant prie to paties premjero klausimo, tai taip, Mindaugui Sinkevičiui būti premjeru tikrai nepavyks, nes, kaip ir sakė,
socialdemokratė Budbergytė, kad jis iš sąrašo 141 vietos bus pašalintas, tai natūralu jis negali patekti į Seimą, bet tai nereiškia, kad jis negali tapti premjeru, nes iš premjerų gali ir iš šono pakviesti, bet su šituo politiniu skandalu. Ne, ne, bet jeigu teismas bet uždraudžia tikrai dirbti 3 metus valstybinėje pozicijoje, tai ne. Teisinės pasiekmes norėjau pratesti, net kadangi apeliacinių teismų įsigalėjo iš karto nuosprendis, nepaisant to, ar kasacinis teikiamas ar ne. Tai tie 3 metai yra draudžiami, tai tikrai nebus. Tada nu gerai, tai 3 metai ant soliuko atsarginių Sinkevičius nori, nenori turės pasėdėti. Kas bus toliau, mes nežinom. 3 metai yra laiko tarpas nemažas, sunku nuspėti, kokia čia trajektorija toliau vystysis. Dar Žemaitaičio faktorius čia iš tų tokių savaitės testinių temų, vis dėlto Vytautai Bruveri užlies Nemunas krantus Lietuvos politikos po spalio 13-os jūsų galva ir kas čia vyksta. Vieni kaltina konservatorius, kad jie daro reklamą Žemaitaičiu, kiti kaltina Žemaitaitį, kad jisai visiškai jau ten, sakykime, dugne nusileidęs ir daug liežuvio nelaiko, šneka tą patį, ką turbūt virtuviai su kitais ir, žodžiu, na, daug tokių problemų susikūrė aplinkų, ar jis antisemitas, ne antisemitas ir panašiai. Ką jūs galvojate apie šitą, ko tikėti, sakykime, po Seimo rinkimų iš Žemaitaičio? Aš beje kalbėjau su jo partiečiais kai kuriais, tai jie ten tikisi apie 20 vietų turėtų. Nežinau, jūs prieš laidą sakėt, gana kukliai dargi piešė, jūs net daugiau manytumėt gali jie gauti. Nu, čia tiek daug dalykų prisakėt, net nelabai supratau, kur klausimas, kur ne, bet tai tvarkoj, tai aš, na, nežinau, tai ta banga jo atėjo. Tai klausimas esminis, kas bus su Žemaitaičio, vat, po spalio 13-os. Banga jo, kad ateina, kad jisai pagavęs tą bangą, kurią dažnai tokie vienkartiniai, brutaliai ir vulgariai populistiniai rinkiminiai projektai valdžios ir valdžioje esančių pinigų paėmimo, kad jie pagauna tam tikrą bangą per kiekvienus rinkimus, tai čia tas pats kartuojasi, čia nieko naujo pasaulyje. Naujo gelbėtojo užsakymas niekur nedingęs. Taip, bet to, nu, tiesiog yra visuomenėje tos toksikos nemažai po šitos kadencijos. Mesgi prisimename, kokia toksiška buvo šita kadencija. Tai jisai tą toksiką, iš esmės jisai liūto dalį tos toksikos, nors pretendentų į tos toksikos vaisius tikrai yra nemažai, jisai yra pagrindinis, jisai sugebėjo tapti lyderiu. Tai ir jisai jau bus. Tai aš prognozuoju, kad nu, 20 mandatų, čia sakėt partiečiai, tai 20 mandatų, manau, tikrai turėtų gauti, bet aš prognozuoju, kad galbūt ir daugiau. Aišku, pagrindinis nežinomasis yra vienmandatės rinkimų apygardos, kur ten, jo, ten tokio, galima sakyti, čia metaforiškai, bet ten gal net ir kokio šviesaus jaunimo 10 ryto nuo vietinių aibių jam reikėjo parankioti tuos vienmandatininkus. Žodžiu, bet na, matot, čia, kadangi aš sakau, yra ta banga jo, ir tą bangą geriausiai pagauna dar tokie populistiniai projektai, kurie turi labai aišku tą lyderio momentą. Personalizuoti yra tos, personalizuotos sektos, taip sakant. Tai jisai, ta vat banga, ypač jeigu gerai pasirodys vien daugiamandatėje apygardoje per pirmą turą, o manau jisai pasirodys gerai, gal bus koks antras, trečias pagal sąrašus ta Nemuno aušra vadinama. Tai ta banga persikels į antrą turą ir gali paimti net daugiau negu kelis mandatus. Tai bendro sumoje, jisai tikrai bus tarp tų politinių jėgų, kurie galės pretenduoti į antrą arba trečią vietą centro kairėje naujoje koalicijoje. Tik tai va kaip bus su tarptautinės reakcijos faktoriumi ir kiek paims valstiečiai ir Skvernelis. Ką žais, kokios pozicijos laikysis Nausėda šitoj vietoj, tai va čia prasidės pagrindinės įdomienos ir nežinomieji. Padarysim dabar pertraukėlę. Naujausios žinios, Vytautas Bruveris ir Mindaugas Jurkynas. Tiesioginėme eteryje grįšim po jų. Įvykiai ir komentarai. Taigi, mes grįžtam prie mikrofonų, tęsiam laidą. Vytautas Bruveris, Eltos vyriausiasis redaktorius ir Mindaugas Jurkynas, politikos mokslų fakulteto, katedros, atsiprašau, Vytauto didžiojo universitete
vadovas, vedėjas. Kągi, profesoriau, gal pratęskim dėl Žemaitaičio, nes nori kažkaip ant vieno užsiciklint, kad čia nebūtų reklama ar antireklama. Vienam pajudėsim link kitų, bet vis tiek faktorius įdomus, apie jį daug kalba, politologai masto, čia bus iš to debesies daug lietaus ar mažau, mažai, kaip jums atrodo? Aš tai žiūriu ir rinkėjų grupę, kurias taiko Nemuno Aušra, ir jie nėra tie, kurie ateina ir susirenka visus, įskaitant, kaip sakė Vytautas, vaikinus stovinčius prie aibės nuo 10 ryto. Aš manau, kad į tą patį sausainių, tą pačią sausainių lėkštę rankos tiesis ir iš kitų partijų, ir dėl to tas dydis Nemuno Aušros paramos nėra toksai įspūdingas, kaip galima įsivaizduoti. Iš kitos pusės taip, ateina debesis, na, atrodo, na, ateina. Na, kiek iš jo lietaus, kiek iš jo lietaus pamatysim. Kiek bus, bus. Bet reikės dalintis tą, žinot, savo norą gauti balsus ir su, nežinau, nacionaliniu susivienimu, ir su taikos koalicija, ir su visais, kurie nori pasakyti, kad šita valdžia yra bloga. Tai, va, tai čia vienos partijos mažiau, kitos daugiau, bet tai taip pat tas rankelės tiesia į tuos rinkėjus, ir nėra taip, kad, žinot, nebūtis padėta lėkštą, jis jie viską nusibraukia savo ir kiti nieko negauna. Tai dėl to aš nesu tikras, ar jie surinks labai daug, ar tiek daug, kaip čia visi galvoja, nes konkurencija dėl panašių balsų yra tokia. Kągi, Gražina, mūsų klausytoje pakvieskim prie kompanijos. Sveiki, Gražina. Labas rytas. Sureaguoti į pono Bruverio pasakymą, nu taip, tokį žeminimą Žemaitaičių. O sakykit, kaip jis reaguoja į pono Landsbergio kalbas iš svetimos valstybės, niekindamas savo šalies prezidentą, tai kaip jūs į tai reaguojat? Jūs absoliučiai ne jokios minties nepasakot apie tai. Tai yra baisu. Tokį gerai, ačiū, Gražina. Reikia iš tos vietos. Kągi, Vytautai, matot, kiek emocijų jūsų kalbos sukelia, net daugiau nei kai kurios politikų kalbos, bet, nu, klausytoja, mūsų darbas sureaguokit į tą, žinot, atrėžė, atkirto. Kiekvieną dieną mes skaitom tarp konservatorių ir Nausėdos lyg ir nauja serija konfliktinė ar kas čia. Apie konservatorius dabar ir Nausėdą? Nu, paprašė klausytojas sureaguot, vat kaip jūs vertinat šitą situaciją su šitu naujų mūšiu prieš rinkiminiu. Tam buvo daug tokių, reiškia, iš svetimos valstybės, čia turėjo matyti Ukrainą, ne? Reiškia, galvoju, iš svetimos valstybės ten kažką šnekėjo apie prezidentą ir panašiai, tai jo, šnekėjo, taip, nu ir ką, ir naujas užėjimas buvo seno, jų konflikto seno draskimosi prezidentūros ir tiksliau Nausėdos ir Landsbergio ir jų dvarų. Tai taip, o kas čia naujo, tai čia senas dalykas, apie kurį, jeigu reaguojant į priekaištus, kad apie tai, sakysim, aš ar kita žiniasklaida nekalba, tai kalbame beveik kiekvieną dieną. Bet tai nuomonė. O rinkimams tai turi kažkokią tai įtaką, vat, konservatorių elektoraliniam pozicijom, mandrai sakant? Pasidraskimas su Nausėda? Taip. O nežinau, ne, nemanau, kad lemiama ten tas jų konservatorių ištikimasis elektoratas, vis tiek jisai yra, kiek jisai bus mobilizuotas, tiek jisai bus. Čia tas konservatorių ir Landsbergio užvažiavimas konkrečiai ant Nausėdos, kad jisai, nes kiek aš suprantu, pagrindinė ten mintis buvo, kad Nausėda neva yra suinteresuotas, reiškia, Nemuno Aušros pergalė ir yra ten slaptasis jos rėmėjas ten, ar organizatorius, suprask. Tai čia tokia yra manipuliacija rinkimų. Jisai nori Nausėdą įstumti į tą kampą, kur jisai būtų, nu, kuo daugiau sufokusuoti, kaip čia pasakyti, viešosios optikos ir tame tarpe tarptautinės optikos, nes tarptautinėje erdvėje daug kas seka, kas bus čia su ta Nemuno Aušra ir kaip elgsis kiti politikai, kai po rinkimų, kai jinai bandys eiti į valdančią koaliciją, tai čia bandoma stumti Nausėdą į kampą, kad jisai neiktų, reiškia, tas savo sąsajas ir kad jisai po to būtų priverstas
kuo greičiau reaguoti. Čia tokios, nu, konservatorių tokie čia žaidimai. Čia toks mobilizacinis žaidimas, bet kita vertus galbūt... Jie labai, labai gudrus, bet nebūtinai suveiks. Bet kažkokio efekto didelio tai gali net... Tiesiog dar labiau, kaip matėme iš skambučio, dar labiau tik tai įsiutina ir mobilizuoja tą elektoratą, kuris balsuos už Nemuno aušą. O gal čia iš tikro to vat, žaidimo tikslas, nes ką aš girdžiu irgi ir su žurnalistais kalbant ir čia su tais analitikais panašiais į jūs, vis dėlto, kad šito žaidimo esmė galbūt sumažinant šansų Žemaitaičiui pakliūti valdžią, padidinti šansų sau kažkokį tai susikurti, nežinau, vaivorykštės ar pakeitį. Ne, sako, čia nieko panašaus. Ne, tai ką jie bando, kieno jie bando žemė mažinti šansus, tai socdemų, va būtent nuolatos kalbėdami. A, čia į socdemus nukreiptas. Taip, ne, apie socdemus nuolatos kalbėdami, kad reikia sudaryti šitą sanitarinį kordoną, vaivorykštės koaliciją. Aišku, toks konservatorių planas ir yra, bet čia kartu ir yra ir rinkiminis žaidimas prieš socdemus, suvokiant, kad kokį poveikį tos kalbos turi ir socdemų, ir visai kitai tos vadinamos centro kairės pusės rinkėjams, tikintis, kad socdemai tada dar silpniau pasirodys, jie eis po rinkimų bus dar labiau nukraujavę ir tada jų pasirinkimas tarp konservatorių ir Nemuno aušros bus lengvesnis konservatorių naudai. Nes kuo silpnesni bus socdemai pagal konservatorių išskaičiavimą, nežinau, kiek čia jisai teisingas, bet konservatoriai skaičiuoja tuo, kad kuo silpnesni bus socdemai, tuo lengviau juos bus galima suvilioti vaivorykštės koaliciją. Mindaugai Jurkynai, vat sutinkat su tuo, ką čia išplėtojo Vytautas konservatorių strateginė, kokia dabar linija rinkiminė, ką jie nori pasėt, kokią sėklą? Konservatoriai socdemų šiuo kadencijoje vaivorykštę nesuviliojo, kiek atsimenu, tai jeigu tai perkeltinė prasme žiūrėti, tai nemanau, kad suvilios ir daugiau. Apskritai aš manau, kad pasikartos Lietuvoje per rinkimus eilinis balsavimo prieš valdžią variantas ir tų balsavimų jau mes matėm ir savivaldybių tarybų rinkimuose, merų rinkimuose ir prezidento rinkimuose, net ir pirmam ture, ir net Europos parlamento rinkimuose, kur tiesa buvo labai žemas, 28-29% aktyvumas, kuris dažniausiai yra palankus partijom turinčiom mobilizuotą elektoratą, kas konservatoriam padėjo, bet šiaip politinės nuotaikos yra tos anti-establishmento. Ir net grįžtant prie to pačio Žemaitaičio, kas gina, kaip suprantu, daug rinkiminių susitikimų, yra energingas, aš irgi esu laidoj minėjęs, nes nagrinėjau lyderių kaitą Tvarkos teisingumų partijų, jisai na, sugebėjo perimti Tvarkos teisingumų partiją prieš pat jos pabaigą iš Rolando Pakso, kurio na, iš tiesų buvo didelį kontrolį partijoje. Tai jisai turi tos energijos politinės ir kartais galbūt elgiasi kaip tas, žinot, loose cannonball, paleistas nevaldomas patrankos sviedinys, kur gali išdaužyti viską ir savus ir svetimus, bet kad tos energijos netimsi, tai irgi ir faktas. Dabar per tuos visus susitikimus, aišku, daug kalba ir kažkaip aš irgi stebiu viešą erdvę, kad jis pakalbėtų kažką iš šoną, kur, žinot, kažkas užsikabintų ir pradėtų jį kaltinti kažko, ką jis pasakė per susitikimus. Na, senais laikais jis ten dar buvo pasakęs, pataisykite į klystų, kad jie balsuotų už Skvernelį užmušius, kai kabutėsimu tuos žodžius. Bet per šiuos susitikimus matytas jo kalbėjimas yra pakankamai atsargus. Tai jeigu jo tas nuosaikėjimas arba, žinot, dar kažkoks ten atsiprašymo forma, patikslinimas išeiti iš to antisemitizmo kaltinimų, kur kai kurie yra pagrįsti, nes aš pats skaičiau tuos tekstus, kuris sakė, kad lietuvius žydai ir rusai žudė. Jis nesakė NKVD darbuotojus, tiesiog pasakė ir parašė ten, žodžiu, tai ten, aišku, jo tas toks kolektyvinis kaltinimas. Bet jeigu jisai toj politinėje kalboje na, išeis į kažkokį nuosaikumą, tai čia, kaip sakoma, bandys savo tarį potencialą rinkiminį pasididinti. Na, o... Antisemitas, vis dėlto Vytautas istorikas, dar aš noriu į šitą vietą sureaguoti. Žemaitaitis ir antisemitas, ciniškas pragmatikas, nežinau, koks jūsų variantas dar gali būti. Kas jis toks? Abu variantai. Antisemitas kaip ir ta publika, į kurią jis įtaiko savo šitą žodžių retoriką, nes nepaisant to, kad jisai bando maskuoti savo, taip sakant, visą tą antisemitinę retoriką, to tokiu, kaip čia pasakyt, tarsi vakarietiškąją kairę. Nu, Izraelio vyriausybės kritikos labiau pusėm. Tai.
tarsi vakarietiškąją kairę imituojančių Izraelio valstybės ir Izraelio valstybės dabartinės vadovybės kritikavimu, visiškai akivaizdu, kad jisai absoliučiai sąmoningai ir ciniškai taiko į tą, kabutėse, senai, gerai, tradicinį, mainstreaminį lietuvišką antisemitizmą, kuris yra tokios, nu kaip čia pasakyti, tai nėra artikuliuota, koherentiška, labai aiškiai išreikšta politinė ideologija ar programa, bet tai yra tam tikri, nu kaip čia pasakyti, buitinio mąstymo instinktai, ne, toks virtuvinis antisemitizmas, kai yra nesudėtingas baigtinis sąrašas tam tikrų tropų, kuriais reaguojama iš karto į bet kokį pasakymą apie žydus, bet kokiame kontekste, ir tie tropai yra klasikiniai antisemitizmo klasika ir fundamentas, tiek istoriškai, tiek šiandienos prasme. Tai jisai tuo visiškai sąmoningai ir ciniškai manipuliuoja. Ir tai dar profesoriaus paklauskim, vat keturios politinės ideologijos, kai Ir antras dar dalykas, ką aš norėčiau pabrėžti, jo žaidime. Jisai dar gudriau, bet kartais taip gudriai, kad tai atrodo, kad jisai sako net ne savo parašytus tekstus, tiesioginė to žodžio prasme, aš sakau, ne savo. Kas tos tekstus parašo, čia jau klausimas tiems, ką tai turėtų profesionaliai dominti, jeigu suprantat, ką aš noriu pasakyti. Kai jisai torpeduoja visą, taip sakant, paramos Ukrainai ir apskritai politiką visą užsienio Lietuvos paramos Ukrainai, nes sąjungininkystės su Jungtinėm Amerikos valstijom pirmiausia ir kitais didžiaisiais vakarų partneriais. Tai čia jo dvi pagrindinės kryptis, kuriomis jisai žaidžia. Ir jeigu čia profesorius sako, kad jisai toks sunosaikėjęs ir skandalingų dalykų nebepasako, aš nežinau, ką dar skandalingesnio galima sugalvoti apie tos dalykus, kuriuos aš ką tik įvardėjau. Mindaugai, žiūrėkit, keturios pagrindinės politinės ideologijos, kurias jūs dėstot, mokot studentus. Socializmas, nacionalizmas, konservatyvizmas, liberalizmas, nu, žodžiu, galima ten dar išplėtoti plačiau, bet, nu, esminės keturios. Ir fašizmą, tai, ir komunizmą, nu, taip pat supažindinti reikia. Taip pat dabar, kieno arčiausiai yra Žemaitaitis šitų ideologijų prasme? Padėkit rinkėjam kokybiškai atsakyti šitą. Kas jis toks po galais? Geras klausimas. Aš manau, kad jis, visų pirma, tai aš negaliu atsakyti profesionaliai, kadangi tam reikia atlikti ir politinės partijos programos analizę, ir pasisakymų analizę, ir balsavimo, tarkim, ten, sakykim, Seime įvairiais įstatymais pozicijas, tada tu gali sudėlioti. Bet Nemuno aušra man primena tas anti-establishmento partijas, kurios kūrėsi daugelį Europos valstybių 8-o dešimtmečio pradžioje. Taip buvo apie vieną, kaip pavyzdžiui, Suomių kaimo partija, ar Danijų Mogens Glistrup, Danų žodžiu, pažangos partija ar panašiai. Čia būdavo vienas charizmatinis asmuo, kuris turėdavo tokį paprastą kalbėjimą ir jis būdavo nukreiptas į elitą. Kokį tą paprastą kalbėjimą ten pririnkdavo jau visokių, kaip sakoma, politikos kalba, kalbant nesamoningų ar kitokių kalbėjimų, tai tas yra. Tačiau, žiūrint į Žemaitaitį, na, yra ir generalinės prokuratūros konstitucinio teismo sprendimu ir kitais, žodžiu, analizuotais jo tekstais pasakymais nustatytas antisemitizmas. Tai, sakykime, į tą antielito, žodžiu, prieš valdžią nukreipto rinkėjų viliojimo retoriką yra traukti ir tam tikri antisemitiniai elementai. Tai kaip jie apibūdinti, aš nežinau, jisai yra, na, protesto elektoratas. Ar jisai tautininkas? Nežinau. Ar jisai kairėje ekonominiais klausimais? Na, galbūt, bet kad jie apibūdinti, žinot, pagal kažkokią ideologiją, tai tą rėmą kažkokį dėti yra sunku. Aš sakyčiau, no, tiesiog profesoriams sudėtinga suprasti. Aš esu kitoks nei valdžia. Jis nėra populistas, nes jis nesako, kad, žinot, visi yra blogi ir partijos, ir teismai, ir visi supuvęs elitas, aš vienintelis atstovauju tautą, ne, kaip sakė Paksas, aš einu prie sistemą. Tai jis nėra populistas, bet kad jis yra protesto, anti-establishmento, žodžiu, veikėjas, kokių yra buvę apstu, tai man nekelia jokių, kaip sakoma, abejonių. Gerai, pabaigai, Vytautai, dar vieną temą, žinot, mano didžioji problema, parašau anonsą apie vieną, o laidoj pasisuka kalba visai kitus dalykus, nu, bet taip jau gaunasi gyvenime kartais. Vytautai, dėl Zelenskio
vizitas į Jungtinės valstijas, generalinė asamblėja Niujorke, tradicinis metinis renginys, ir Elta bent jau šiandien ryte taip ir rašė. Zelenskis į Ameriką veža karo užbaigimo pergalės planą. Kas vyksta jūsų akimis, kaip stebinčio Ukrainą, kokia ten dabar dinamika, kur jį link juda vis dėlto, artėja šaltasis metų periodas, kaip ta visa judėjima tarp sakykime, taikos konferencijos, dalyvaus, kas čia vyksta, kaip jį perskaityti teisingai, kas daro su Ukraino ir ar įmanomos kažkokios čia paliaubos ar dar kažkas kito? Neįmanomos. Ir darosi tai, kas vyks ir toliau artimiausiame apžvelgiame laikotarpį, mano nuomonė, ant žemės Ukrainoje, nes ten ir darosi realūs ir svarbiausi dalykai. Tai Rusijos kariuomenė fronte, bent jau tam strategiškai svarbiose fronto taškuose, kai kuriuose toliau stumėsi ir stumsis į priekį, nes Ukraina neturi pakankamai jėgos fizinės ją fiziškai sustabdyti taip, kad jinai nebegalėtų stumtis į priekį. Kol nebus šito pokyčio, kol Rusijos pajėgos, Rusijos okupacinė kariuomenė bent nebus sustabdyta fiziškai taip, kad aklinai būtų sustabdyta ir matytųsi, jog į vėlgi artimiausių kažkokių strateginių periodų negalės judėti į priekį, tol nieko nesikeis. Tam reikia A, Ukrainos pajėgų sustiprinimo esminio, kas irgi artimiausių metų nerealu, bet dar labiau reikia, kad Rusijos režimas pats išsektų fiziškai tiek, kad nebegalėtų to daryti. Na, daugelis čia taip spėja, aš irgi linkstu į tą pusę, kad Rusijos režimo pajėgos ir ištikliai nėra tokie begaliniai, kaip bando vaizduoti visi jo sąmoningi ir nesąmoningi šalininkai ir jis pats, kad jam reikia pertraukos, pauzės, galbūt net artimiausio pusmečio bėgyje Rusijos režimui, bet net jeigu ta pauzė kažkokia bus ir suteikta, jisai ją paims, tai esminio dalyko nekeis, kurio negalės pakeisti ir jokie taikos. Prezidentas Zelenskis ir Kijevo Ukrainos valdžia turi kažką daryti. Turi rodyti diplomatinius judesius, nu, tai natūralu visiškai. Jie tai ir daro. Bet esminis dalykas yra tas, jisai nekinta pastarosius 10 metų. Kol Rusijos režimas, Rusijos politinis režimas, Rusijos valstybė bus tokia, kokia dabar yra, kol egzistuos tokia forma ir tokiu pavidalu visomis prasmėmis, kokia dabar, yra tol jos egzistencinis siekis ir jos egzistencinis veikimas sunaikinti Ukrainą kaip netgi teritoriją, nekalbu kaip apie visuomenę valstybę, nesibaigs. Jinai toliau to sieks visomis priemonėmis. Sunaikinti fiziškai tiesiog tą Ukrainos dalį, kurią sugeba užgrobti, ir išlaikyti, o tą, kurios kol kas dar nėra užgrobusi, paversti gyvenimui žmonėms netinkama vieta. Kągi, dėkui Vytautui Bruveriui, Eltos vyriausiam redaktoriui, čia analizavom ryškiausius savaitės įvykius, taip pat profesorius Mindaugas Jurkynas, Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslų katedros vedėjas. Ačiū tiems, kurie klausosi, kurie stebi, analizuoja ir bando geriau suprasti, kas gi čia vyksta. Iki kitų pasimatymų. Įvykiai ir komentarai.